Tomadas. Komandos draugų būdos aikštelėje, jų rastinių kol kas nepavyksta. Dabar Marius Činika. To, ką matėme per pirmuosius, jau dabar galime turbūt sakyti keturis lygos turus, apskritai turbūt yra vienas daugiausiai į nuošalę patenkančių. Ką? Majelis į kairę kraštą. Ten. Pakmazas. Jo klaida. Majelis paiplonų ledu, kuris gali bet kuriuo momentu įlūžti. Nes poroje epizodo, o dabar vėl Blagojevičius žiūri į teisėją. Nori įkvėpti savo komandą, savo Kumieros tolimesnė kairė nuo mūsų pusė, tai yra toje pusėje, kur yra Jonavos, šį kartą prasižengė. Būtų pavykę atlikti perdavimą Eugenijui Zasavickui, bet sustabdė. Jį varžovų futbolininkai čia be pražangos. Gynėse ne su bet kovo, su na gal ir negeriausios sudėties, bet vis tiek Lenkijos čempionato lyderis. Yra geras perdimas, Stonkos yra ir be pražangos Algis Jankauskas. Na, labai patyręs futbolininkas čia puikiai vertina situaciją laiku ir vietoje. Nugriuvo, o pakadu iš Melių. Vieno padėto toliau reikštai emocijas gali sulaukti ir padidinto dėmesio iš Maelis. Kamuolys perimtas. No. Jo perdavimas į Tieno link, ten dar tada. Ir kamuolio pirmasis. Dabar perima kamuolį. Štai štai, būtent pastarės. Futbolininkas šią mikro dvikovą. Po praėjusio sezono persikelės Veliulis, na, šioje komandoje vaidina labai. Rimta vaidmenį yra be galo svarbus čia nuošalį. Na, jeigu Dominikui ši pozicija, ši vieta turėtų, o dabar jau griebė Šmaelis rankomis. Ekipos vartų sargas viską kontroliavo ir... Pasai žiniorui. Savyčiai ką? Ernestas Veliulis dabar apsikeitė kraštais. Na, jis toksai. Dubro žaidėjas, atsarginis vartininkas. Taip pat dalį karjeros praleido čia Jonavos kartą žaidėjas. Tvirta istorija, kuomet Jonavos klubas pirmą kartą pradėjo žaisti aukščiausia Lietuvos lygoje. Pačiu priekį. Makinio. Būtų taikštelė. Kartą perkaitį Makinio sumanimą Lietuvos gynybą. Meli. Dešinė. Šilkaitis prieš Mikoliūną. Su Jono, jeigu neklyso, niekas gyvena. Chemikų prospekte. Atėjo, nežinau, taip pat turi nedaug, tačiau žaidimas šiandien Jonaviškių visai neblogas. Laurynas! Atsarginių žaidėjų suolo yra ir Antonio Bela. Kažkuris. Marginio atsiristas, Saulius Mikoliūnas. Saulius šiandien... Na, žinom, kad tai universalus. Ne, vis tik čia buvo ir keitimų, buvo ir du įvarčiai.
Zasavieckis į priekį Laurino Stonkų. Toks pat Stumbras yra nepalankus varžovas taip pačiai jo. Pirmas Tomasas Šimkovičius ir 99 numeris Luisas Ogana. Ir Aurelijus po ilgos pertraukos Tadas Eliošius. Pasirodys aikštėje labai irgi, na visuomet smagu, kai žaidėjai grįžta į Žalgirio to atakos varianto. Pasirinko arčiau į komandos draugą, o dabar jau įdengs kraštu. Dabu. Ne viskas, įvarčiais yra skaičiuojama, svarbiausia komandos rezultatai ir leido įmušti įvartį būtų.